Labas. Sveikas, sveiki visi. Sveiki, aš nežinau, kaip sakyti, ar Alachu Akbar, ar šalom po šios nakties įvykių. Šalom, sakydamas, niekada neprašausiu, o Alachu Akbar visada prašausiu. Jeigu, supranti, nesėdėjau į taksi, kuriuo atvažiuoja Muhamedas. Uh-huh. Na, šiuo pasaruoju metu tai vis tokie ir pasitaiko. Gerai, tiek to. Uh-huh. Naktį žiūrėjai, kaip dronai skrenda. Žinok, ne, aš kažkaip flegmatiškai nuėjau sumiegoti. Aš pagalvojau, per naktį nieko tokio neįvyks, o ryte susirankas informaciją ir iš tavęs dar vakare. Aš tai žiūrėjau, bet tiesiog gal ne tiek todėl, kad jau būtų baisiai įdomu, bet tiesiog, nu kaip visada, žinai, para pasisukų, žinai, tai, o kad daugiau veiks, jis sėdė ir žiūrė. Taip. Bet, žinai, aš tiesą sakant, irgi nelabai, aš kažkaip nelabai kreipiau dėmesio visą tą reikalą, žinai. Nors jis išėjo kelias savaitės sukosi, bet vis tiek Ukraina yra daug svarbesni, įdomesni dalykai. Ir čia, žinai, pradėjo kažkur tai apie eiti tie pranešimai, žinutės, man siūsti, kad va, dronai skrenda tenai, žinai, čia toj bus supranti. Nu, vos ne pasaulio pabaiga, blemba. Mhm. Aš galvoju, kokia gali būti pasaulio pabaiga su Iranu? Iranas yra bailiai. Ne. Žiūrėk, va čia yra tas dalykas, kurio žmonės kažkaip, o jie turi susikūrę, arba jis Iranas yra sukūręs tokios labai kietos, karingos, ryštingos, vyriškos valstybės įvaizdį. Nu, tenai tokiam gražiom žaliom uniformom, dideliais antpečiais, visi gražių, barazdytos gražus vyrai beje, jie tikrai gražus, nestuarijai vis tik tai persai. Bet kažkaip tai niekas nepagalvoja, kad Iranas niekados nesirauna pats kariauti pats. Paskutinis kartas, kai Iranas pats bandė kariauti, tai buvo 80-ieji metai, kada jisai kariavo su Iraku ir tiesą sakant pasirodė ne kažką. O tai turint galvoj, kad tuo metu Irano kariuomenė dar buvo tokia šviežia po šacho kariuomenė, jos kariškiai, bent jau karininkijos dauguma, ypatingai techninių sričių, ten tarkim, lakūnai kokie, raketininkai, jie buvo apmokyti vakaruose, tame tarpe geriausios akademijos, žinai, tiek Amerikoje, tiek Britanijoje, jie turėjo vakarietišką techniką, ten pas jos aviaciją, tai F-14, tuo metu vienas pačių tobuliausių kovos lėktuvų apskritai, kurie egzistavo, pas jos buvo šitie Chieftain tankai britų, kurie ten iš Iran vadinosi, nes, nu, jiems ten biškai buvo modifikuota. Mhm. Pas juos artilerija ten irgi buvo vakarė. Taps, nu, tai buvo, nu, kaip ir tokia gerai parengta kariuomenė. Mhm. O ką jie parodė? Tai, kad į karo pabaigą jie draugiškai susikipdavo už alkūnių ir gėduodami giesmes prieš mirtinės, trypdami kojomis eidavo į ataką pirminų laukus. Nu, tai galbūt supranti ir yra kažkokia, tai žinai, kovos dvasia ar dar ten kažkas toko, nu, bet tai tikrai nėra kovinio pajėgumo demonstravimas. Tai turint galvoje, kad irakiečiai, nu, tai irgi ten nebuvo kažkokia tai super kariuomenė. Ir Irakas, vai, tai yra Iranas šiaip jau tai ir žmonių daugiau turėjo. Ir vis tiek nieko. Taip jie sukūrė tenai, na, tą savo revoliucinę gvardiją, kuri ten, nu, iš tikrųjų neužsigrūdino tame kare, nes, nu, parodė, kad jau ko mirti jie tikrai nebijo. 100%. Mm. O jie tenai pas juos susidarė būtent tas dviejų kariuomenių struktūra, tai yra reguliarios ginkluotosios pajėgos ir Islamo revoliucijos gvardija, kurios pilnai vieną kitą dubliuoja, nes, na, Čia Andrius Užkalnis gerai yra išaiškinęs šitos dalykus, čia yra persų specifika, pas juos viskas būna dvigubai, kadangi tarpusavį konkuruoja, pjaunasi, žinai, rėjas ir visa kita. Bet esmė ta, kad Iranas neparodė jokių ypatingų kovinių gabumų. Ką jie parodė, iš tikrųjų, paskui, kad jie tikrai geba žaisti įvairias klastas, užkulisinius žaidimus, rinkti visokios tarpinės, kaip roksus dabar įprasta vadinti, arba ten pakalikus supranti, va tą jie moka. Ir iš tikrųjų, tarkim,
devintam dešimtmetį ir vėliau jie pradėjo masiškai kurti visas tas Hamas, Hezbollah, Hučiai, ten daugybė ten visokiausių kitų, ten, nu, jie primta vadinti milicijų, tiesiog, na, ginkluotos gaujos paremtos tuo, kad jie iš arba iranienų kilmės, kurie kūrė jas, arba dar dažniau išpažįsta šiitinę islamo kryptį. Mhm. Nes čia yra toks dalykas, kad Iranas laiko save tikraisiais pranašo paveldytojais, o yra tai šie kryptis. O arabai, kuriuos šiaip jau persai, apskritai arabų žiūriu kaip į laukinius, nes, nu, persai tai čia 2000 metų istorijos, o arabai tai čia neaišku kas. Priedo arabai yra suni. Nu, tenai, aš jau nerysiu tuos niuansus, bet esmė tai, kad tai yra dvi islamo kryptis, kurios tarpusėje visiškai nesutaria. Ir su arabais jie visada ant peilių buvo ir yra ir ko gero bus. Mhm. Nepaisant visų revoliucinių norų, kad jie taptų globalinės islamo revoliucijos lyderiais visame pasaulyje. Čia dar vienas dalykas, kurį reikia suprasti, kad Irano režimas, jisai yra revoliucinis. Tai nėra tiesiog valstybė kaip po tokio, kur va tenai, žinai, buvo šachas, atėjo Khomeini, ajatola, nuvertė šachą, pastatė savo režimą, nu, tada religinį tokį, nu, ir tipo viskas pasibaigė. Ne, jie revoliucionieriai. Jie kaip Trotskis, supranti, plečia pasaulinį revoliuciją, tik tai islamo pagrindu. Mhm. Vat, ir jie niekur niekados nelysdavo patys kariauti. Gavo pamoką, Alfau pusėsalyje, žinai. Vat, ir vietom savęs jie siūsdavo į tiesioginį kontaktą arabus. Mhm. Ir viskas labai gerai ėjosi. Jie tenai ir Hezbollah, ir Hamas, ir Husiai, ir visi kiti, supranti, jie tikrai gadino kraują Izraeliui, kadangi Izraelio sunaikinimas apskritai yra islamo revoliucijos tikslas. Ir tarkim, nu ko čia, kai sakoma, šitas pastarasis paaštrėjimas prasidėjo. Nu to, kad Izraelis Damaske subombardavo Irano konsulatą.